Rapsovas. Prie Žoržio Eduardo. Oi, čia jau neramumai vyksta. Džiugo fanai prieš Vilniaus Žalgirio aistruolius, atrodo taip. O čia tai jau, aišku, nėra geri dalykai. Ir Žalgirio atstovai bando raminti savo fanus, o taip pat ir Telšių Džiugo. Wow, wow. Negeri dalykai. Reikia raminti šitą cirkelį. Aišku, geras klausimas, kur yra apsaugos, jos yra, bet kai tokia masė žmonių vienoje vietoje, tai jau yra rimti dalykai. Abiejų komandų kapitonai prašo savo žaidėjų nusiraminti, tiek ir Saulius Mikoliūnas, tiek ir Džiugos sirgaliai. Tai yra kosmosas. Ir žinoma, jokių pateisinimų tokiems dalykams. Nežiūri vieni kitus talžo žiūrovai. Čia yra tikrai labai nesmagu. Norėtųsi, jog kuo greičiau būtų pratęstos rungtynės. Wow. To tikrai nesitikėjau. Ir net nebejotinai, kad šie vaizdai tikrai pasirodys ir televizijos žinių laidose. Ohoho. Tai yra nesuvokiama. Tai yra nesuvokiama. Septyniasdešimt devintoji minutė, jeigu ką. 4-1 priekyje Vilniaus Žalgiris. Čia ir Džiugo atstovai neramus. Ir Marius Šluta piktas. Žodžiu, klausimas, kaipgi galės būti pratęstos šios rungtynės. Wow. Tikrai, tai nepuošia futbolo. Čia yra šarinės dujos, kurios teko ir futbolininkams, kas taip pat nėra smagu. Wow. Klausimas, ar čia tos rungtynės be bus pratestos? Futbolininkams teko ir būtent tų ašarinių dujų tiek vienos, tiek ir kitos komandos atstovams. Na ir panašu, kad tuo futbolo popietė Telšiuose ir bus baigta. Net nežinau. Nepanašu, jog futbolo mes čia bematysime. Na, noriu įsitikėti, kad niekas rimčiau nenukentėjo.
Va taip va. Taip jau būna, kai sustinka dviejų sostinių atstovai, Lietuvos sostinė prieš Žemaičius. Kiek daug emocijų ir, na, atrodo, dainos vienijančios. Bet vėliau kažkokia žiežirba tarp žiūrovų ir viskas. Na, turbūt buvo ir atitinkamų gėrimų gal pervartota. Mindaugas Jackus ir Saulius Mikoliūnas čia. Kaži, ką galvoja Vladimiras Čiaburinas apie visą situaciją. Ketvirtasis teisėjas Manfredas Lukenčiukas taip pat jau susirinkęs ir būtent keitimo švieslente. Ir panašu, kad visi tuo baigsis šiandien futbolas. Nors gal žaidėjai dar ir norėtų pratęsti rungtynes. Tiesiog neįtikėtina. 4-1 priekyje Vilniaus Žalgiris ir belieka ramiai sužaisti tas likusias 15 minučių. Ir ką... Renkasi daiktus tiek viena, tiek ir kita komanda. Vilniaus Žalgiris šią sekundę buvo priekyje 4-1. Nekasdieniniai reikalai čia Telšiuose, ateities progimnazijos stadione. Sirgalių muštynės, wow. Nei vienos, nei kitos komandos ir galiu nepuošia toks dalykas. A, mes turbūt atsisveikiname jau, nieko čia nebeprigalvosi, atrodo ir policija atvažiuoja, tad tokie dalykai šiandien šeštadienį Telšių ateities progimnazijos stadione. Iki kol nutrūko rungtynės, Vilniaus Žalgiris buvo priekyje. Rezultatų 4-1. Neurega Žalgiriui 8-ąją minutę įmušė įvartį, MC 17-ąją rezultatą iš